Kaip visi? Ar girdisi? Aš savęs tai negirdžiu. Bet bandysim. Tai ačiū visiems, kas susirinkot. Kas girdėjo prieš tai buvusi Martyno pranešimą? Gerai. Nes iš tikrųjų Martynas kalbėjo plius minus apie tą pačią tematiką, tik aš paliesiu labiau agile ir pabandysiu papasakoti, kaip mes dirbam, kaip aš dirbu ir kaip jūs turėtume dirbti, jeigu norėtume, kad naudotojų patyrimo ekspertai, specialistai įsikomponuotų į komandas. Tai mano pranešimo tema nepaprasta matematika. Žadėjau kalbėti apie kosmosą, bet apie kosmosą nekalbėsiu galbūt. Jau čia praeitas etapas. Kas atėjo dėl kosmosą? Merginas. Telefono numeriukas, man rodos, pabaigoje bus. Ačiū. Taigi, gal pradėkim. Kaip ir sakiau, mano vardas Igor Gubaidulin. Esu ir prisistatau naudotų advokato. Tai yra žmogus, kuris komandose, projektuose atstovauja tą galutinį naudotą ir jo poreikius, lūkesčius ir sako naudotų balsų. Dirbu įmonėje Nortal, mano pareigas yra vartotojų ar naudotojų patyrimo architektas, ar architektas, nežinau, kaip kirčiuosi teisingai. Taip pat galiu piešti, tai yra esu dizaineris ir šiek tiek dirbu su programavimu. Tai yra HTML, CSS, JavaScript ir kiti dalykai. Jeigu taip pažvelgti į praeitį, tai teko matyti dirbti su visom didžiausiam Lietuvos įmonėm. Ir kažkur bent šiek tiek esu prisidėjęs savo ranką. Tai kai kurios iš tų projektų pamatysit, beveik visi projektai yra naujesni, bet galbūt kažkur pamatysit ir vieną kitą senesnį. Toliau nekalbėsiu, čia bla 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 ir taip toliau. Norėčiau pradėti savo pranešimą nuo tokios citatos, kas buvo loginė prieš keletą metų ir matėt Aral Balkan. Jis labai pasakė įdomią frazę, kuri man patinka, kurią aš kalbu, pastoviai sakau savo klientams, tai kad funkcijų metas baigėsi, prasidėjo naudotojų patyrimo era. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad dar prieš keletą metų visiems buvo svarbu funkcijos. Ateidavo klientas ir sakydavo, padarykit mums tą. Užduodė vieną klausimą, šiandien girdėjome apie coachingą. Ar jums to reikia? Sako, padarykit, bus gerai. Tai toks mąstymas dar buvo prieš keletą metų. Ir nežinau, manau, visi dar ir susidūrėt esat, jeigu kas dirba programavimą ar projekto vadybai. Dabar vis dėlto, kaip ir parašyta, atėjo naudotojų patyrimo era. Tai reiškia, kad klientai ateidami, tarkim, į Nortalą, įmonę, kurioje dirbu, klausia, kad nepadarykit mums ko daugiau funkcijų, nors įmonė užsiema programavimo, o padarykit, kad tai būtų patogu, kad naudotojas galėtų tai efektyviai naudoti ir panašiai. Ir netgi tie raktažodžiai jau tapo ir pasklydo tarp mūsų klientų. Pavyzdžiui, dar nieks nekalba apie tinkamumo testavimą, nors tinkamumas yra usability. Bet jau kalba apie naudotojų sąsajos dizainą, apie vizualų dizainą, apie prototipavimą ir panašius dalykus. Tai rodo gerus judėjimo link ir į priekį ženklus. Prieš keletą metų teko būti pas vieną klientą, nesakysiu pas kurį, ir klientas išklausė visus pasiūlymus, rekomendacijas ir sako, taigi čia nesąmonė. Padarysim, įdėsim milijoną į marketingą ir bus gerai. Ir praėjo 2 metai, klientas ateina dabar pas mus ir sako, reikia jau padaryti, kad būtų patogu ir efektyvu. Praėjo 2 metai, bet taip pasikeitė mąstymas netgi klientų tarpe. Prasidėjo skaičiai. Prisimenat, vadinasi mano prezentacija nepaprastoja matematika. Tai kam teko matyti ir susidurti su šituo skaičiumi? 1 matau ranką, 2, viskas. Gerai, tai o kas dirba viešajam sektoriui arba su viešuoju sektorium? Šiek tiek daugiau.
Tai keista, kad negirdėjot, kas dirba su viešojo sektorium. Tai yra standarto numeris, kuris aprašo į naudotoją orientuotą sistemų, interaktyvių sistemų projektavimą. Prieš tai kalbėjo Martynas apie orientaciją į klientą, apie orientaciją į galutinį vartotoją, apie design thinking ir panašius dalykus. Tai šitas standartas ir aprašo būtent tą mąstymą ir kažkokią strateginę gaidelę, būtent kuriant interaktyvesias sistemas. Ir kuo jis dar svarbus šitas standartas, kad jame yra aprašytas naudotojo patyrimas. Kai kalbėjau prisistatymo metu, tai visi labai pakėlė rankas ir sakėt, kad žinom, kas yra naudotojo patyrimas. Tai man buvo iš tiesų keista, nes galvoju, kad aš čia toks pas ne vienintelis vaikštų lietuvėlė ir kalbu apie naudotojo patyrimą. Labai džiugu tai girdėti ir galėsit pasiploti patys savo štai, kad žinot bent terminą. Pažiūrėsim, kiek jis sutampa su standartė aprašytų terminu. Standartė parašyta, kad naudotojo patyrimas yra asmens suvokimas arba reakcija, naudojant arba numatant naudojimą tam tikrų produktų, paslaugą ir taip toliau. Ir labai bendras apibrėžimas, kažko panašus į marketingą galbūt, kai, arba net ne marketingą, kad nesupyktų marketingo specialistai, politiką, kai šneka apie viską, bet ne apie ką konkrečiai. Tai šitoje prezentacijoje pabandysiu šiek tiek susiaurinti tą vartotojo patyrimą. Bet jeigu pažiūrėti, kas daro įtaką naudotojo patyrimą arba UX-ui, tai yra visi labai skirtingi dalykai. Tiek rinkodara, tiek technologiniai sprendimai, tiek programavimas, tiek verslo logika, dizainas, belekas kitas. Ir kad nesišneikėčiau labai tušiai, visai nesenas atsitikimas. Kalbėjom vėlgi pasikartosiu ryte apie coachingą ir kaip ir visi prieš naujosius metus galvoju, pradėsiu sportuoti. Nu, sportas sveikata reikia, tikrai reikia. Ir galvoju, nu, neįsiu į sporto salę, nemokėsiu pinigų, turiu valios pakankamai, darysiu mankštą namie. Ir pradėjau, kadangi esu išmanusis vartotojas, pavadinkim taip, pradėjau ieškoti aplikaciją. Ir rado Gorilla Workout, vadinasi, programėlė. Kaip dizainerį, man pasirodė labai graži pati programėlė, sumokėjau visą eurą už ją. Ir kai pradėjau naudotis, viskas su ją gerai. Viskas tikrai tvarkoj ir naudojimosi patyrimas buvo labai geras. Kol nepriejau prie tokio taško, kai reikėjo paspausti, nežinau tiesiog kaip pratimas daromimas, paspaudžiu video. Ir kažkaip ar nepasigavo interneto mano telefonas, ar kokios kitos problemos buvo, aš paspaudžiu video, niekas nevyksta. Paspaudžiu dar kartą video, niekas nevyksta. Trečią kartą, niekas nevyksta. Nu galvoju, nu matyt neįdėjo video, kam nepasitaiko, klaidelė. Nuėjau į kitur, jau kitą daryti pranešimą, pradėjau groti video. Tai kame čia prie ko suku? Tai jeigu jie man parodytų, kad šiuo metu video yra kraunamas, būtų viskas tvarkoj. Mažytė smulkminėlė, kad reikėtų išmesti pranešimą, kad kraunasi video. Bet jie to nepadarė ir dėl to subalamutina. Aš pamatęs tą video, spėjau ant visko ir ištriniau tą programėlę. Sportuoju dabar su kitom programėlėm. Neminėsiu ir nereklamosiu kokias. Gerai, tęsiam toliau. Grįžtam prie mūsų standarto. Jame yra aprašomi 6 į naudotojo orientuoto projektavimo principai. Oh, kaip sunku. Pirmas iš jų yra iteracinis procesas. Tai yra visi agile žmonės. Kas man pasakys, kas yra iteracija? Nagi. Ciklas, taip. Tai manau, kad neverta sustoti prie šito dalyko. Antras, kad kaip negražiai perskelia. Procesas neapsiriboja kurioje komanda. Tai į komandą yra iš tikrųjų įtraukami vertėjai, dizaineriai, psichologai, sociologai ir kiti. Tai yra dažniausiai įprasta, kad projektuose dalyvauja testuotojas, analitikas, programuotojas, dizaineris.
keturios rolės. Bet tai nereiškia, kad tom roliam reikia apsiriboti. Toliau, vėlgi negražiai persijant. Vėlnap. Procesas tobulinamas ir keičiamas atsižvelgiant į situaciją. Tarkim, vėlgi jūs agile žmonės ir žinot, kad kiekvienam sprintui yra daromas tam tikras sąrašas užduočių. Ir jeigu kažko nepavyko padaryti, tai tas perkelimas į kitą sprintą arba iš vis nedaroma, galbūt. Tai panašiai ir čia. Jeigu pasikeitė kažkokios žinios apie naudotą, pasikeitė žinios apie, nežinau, konkurentai atsirado ar dar kažkas, tai procesas yra tobulinamas. Toliau, procesas yra paremtas naudotojų analizė. Prieš tai vėlgi kalbėjo Martinas, kad naudotojai, turit visada paklausti jūsų naudotojų, kaip ir kodėl turi būti daromas produktas ar paslauga ar dar kažkas. Panašiai ir čia. Kol nepaklausėt naudotojų, ar jiems produktas tinka, tol jūs nieko toliau nedarot. Toliau, kalbėjau, kad procesai traukiami ne tik projekto dalyviai, tai šitoje vietoje irgi į projektą įtraukiami naudotojai, tai yra jūsų tiesioginiai žmonės. Ir tuo pačiu jūs girdit tą balsą ir jums nereikia spėlioti, ką reikia padaryti naudotojai. Jūs tiesiog paklausiat, tai ką mes darom. Ir jis atsako. Tai vykdoma per įvairiausius naudotojų apklausas, per analitiką galiausiai ir panašius dalykus. Gerai, ir paskutinis, aš jau prieš tai rodžiau naudotojų patyrimo spektrą, tai yra įvairiausi ir skirtingi dalykai. Rodos, jeigu iš šono paklausytume, esu dizaineris, bet iš tikrųjų glaudžiai bendrauju ir su programuotojais, ir su testuotojais, ir su projekto vadovais, ir su analitikais, ir rinkodaristais, ir kitais. Tai visas tas naudotojų patyrimo spektras, kuris buvo parodytas, yra įtraukiamas į patį projektavimo procesą. Gerai, tęsim. Jeigu, matyt, jau ir atsakiau į savo klausimą, kad pirmieji trys dalykai iš tikrųjų yra labai panašus į agile. Tai yra, kad iteracinis procesas, kad neapsiriboja kurioje komanda ir kad keičiamas ir tobulinamas priklausomai nuo situacijos. Tai iš tikrųjų, jeigu pažiūrėti į tą standartą ir tą naudotojų patyrimą kaip tokį, tai fundamentaliai jie yra agile. Ir toliau aš kaip tik ir parodysiu, kaip tą naudotojo patyrimą ir kaip į žmogų orientuotą projektavimą įtraukti į agile projektą. Bet prieš tai dar šiek tiek tokios teorijos. Jeigu mes norim apjungti į žmogų orientuotą projektavimą ir agile, tai gan sėkmingai galima padaryti. Tik su tą sąlyga, kad strategija labiau priklausys nuo į žmogų orientuotą projektavimą, o visi veiksmai, tai yra taktika, priklausys nuo agile proceso principo. Kaip vyksta pats darbas su programuotojais ir dizaineriu, arba UX dizaineriu, arba UX žmonių? Yra įskiriamas toks dalykas kaip dizaino ir projektavimo sprintas. Apie nulinį sprintą jūs visi matyt žinot, ar žinot, kas yra nulinis sprintas? Klausimas iš milijono. Nulinis sprintas tai sprintas, kurio metu yra planuojami darbai kitiems sprintams, pavadinkim taip. Yra iškeliama idėja, padaromas ir sugalvojamas kažkoks konceptas ir taip toliau. Gerai, tai tie sprintai vyksta labai nuosekliai ir vienu metu. Programavimo sprintas ir dizaino sprintas. Ir kaip viskas vyksta? Dizaineriai arba UX žmonės dirba vienu arba dviejais sprintais anksčiau nei programuotojai. Tai yra dizaineriai pirmo sprinto metu ruošia prototipus, dizainus, tyrimus ir taip toliau. Antram sprintui ir daro analizę trečiam sprintui. Ir taip toliau priklausom nuo sprinto. Analizė daroma du sprintus į priekį, dizaino parašymas daromas vienu sprintu į priekį. Kokios veiklos yra daromos sprintų metu? Kaip ir sakiau, dizainą
pateikimas neapsiriboja vien dizainu. Ir čia yra iškeliama ir idėja, ir vertinama apimtis, daroma analizė, vykdomas kažkoks vystimas. Ir po to atiduodama startas, tai atidavimas programuotojams kurti. Aš gal nekalbėsiu apie kiekvieną iš šitų paslaugų, manau, išgirsi dar tolimesnėje mano prezentacijoje. Gerai, tai pagaliau priėjom prie praktikos. Jeigu kam nusibodo teorija, galite jau išeiti. Bet bus praktika. Gerai, tai taikant teoriją praktikoje yra daug iššūkių. Taip, yra fundamentaliai agile procesas, bet UX žmonės dirba šiek tiek kitą linkmę nei programuotojai ar projekto vadovai. Ir tai reikia suprasti. Bet kadangi tenka dirbti kartu ir projektas yra bendras darbas, tai reikia spręsti tas iššūkis. Vieni sako problemos, kiti sako iššūkiai. Aš linkęs, kad tai yra iššūkiai, kuriuos galima įspręsti. Čia pakoučinau jūs. Gerai. Pirmoji problema, su kuria dažniausiai yra susidūrima, kai įtraukiamas žmogus į projektą, į agile komandą, kaip pavyzdžiui Scrum'as, tai yra supratimas, kad daugelis komandos narių, komandos dalyvių, mano, kad užsakovas yra lygu galutinis naudotojas. Tai yra tas žmogus, kuris iš mūsų užsakė kažkokį produktą ar paslaugą, iš tikrųjų ir naudosis produktu. Dažniausiai tai nėra. Vieni moka pinigus, kiti naudojasi. Ir tas supratimas dažnai yra pamirštamas. Vien dėl to, kad tiesiog kitoks mąstymas. Programuotojai ir projekto vadovai dažniausiai tiesiog bendrauja tik su klientu. Ir kad kažkur yra naudotojas, nu, taip sausau gali būti giliai dzin, atsiprašant, ką įžeidžiau. Ir kaip tai galima spręsti? Tai galima sprendimas tai, kad įtraukiam, labai logiškas, įtraukiam galutinių naudotojų poreikius į projektą. Tai reiškia, kad prieš pradedant kažkokias veiklas, mes pasitikslinam tas veiklas su vartotojais. Ir dažniausiai yra daromas prieš tą pasitikslinimą toks naudotojų portretas. Kas tai yra? Gal papasakosiu. Jis vadinamas personas, tai toj pasakysiu. Įsivaizduokit, yra matyti, kai kurie žmonės girdėjo, kas yra segmentai, rinkodara. Tai yra tiesiog skirimas tam tikrų grupių, kam į ką orientuojasi reklama. Kuriant kažkokį produktą, paslaugą, sistemą ar dar kažką, jūs irgi orientuojatės į žmonės. Ir dažniausiai į ką orientuojamasi pasako klientas. Klientas, kaip visada, būna labai šnekus ir pasako, kad mes orientuojamės į visus Lietuvos žmonės. Ir bet pasako tai 80% žmonių. Jūs juokiatės, bet iš tikrųjų taip yra. Tada tenka prašyti klientų prieimo prie analitikos, bandyti įsiaiškinti per aplinkų iš kliento, kam vis dėlto daromas. Ir pagal tai yra sukūrimi personas. Personas yra toks portretas, personažas netgi pavadinkim, kuris apima visas tam tikro segmento charakteristikas. Ir vėlgi, nekalbėsiu apie teoriją galėsit paskaityti, paėmiau labai bendrą personas aprašymą. Čia realus atvejis, kuriam mobilaus interneto iš ankstinį apmokėjimą vienam iš mobilių operatorių. Galbūt atspėsit kuriam vėliau. Ir reikėjo sugalvoti, kas vis dėlto bus tos sistemos naudotojas. Kadangi mes negalėjom atspėti, o klientas žinojo, bet nenorėjo mums sakyti, tai teko šiek tiek pašaudyti. Tai pašaudėm, paklausėm aplinkinių nuomonės, kas naudojasi tą paslaugą. Ir gavosi tai, kad yra, pavadinam jį Jonu Rainiu, čia yra netikras žmogus, bet, kaip tai ir sakiau, personažas, kuriam mes ir kūrėm sistemą. Ir Jonas yra VU fizikos 4 kurso studentas, yra fizikų nėra, o, yra fizikai, du,
Tai jūsų kolega galbūt. Dirbantis draudimo brokeriu, nežinau, kodėl mes taip nusprendėm. Kompiuterį ir internetą naudojasi nuo 16 metų. Dažniausiai internetas yra reikalingas, kai važiuoja pas klientą, nes namie turi šviesolaidinį internetą ir iš savitarnos tikėsi, kad jam bus pateikiama informacija sąskaitas ir tiek. Ir kas gavosi, jeigu buvo atspėjęs koks operatorius? Jau. Tai yra tokia lentelė, labai paprasta lentelė, kuri parodo, kiek domenų buvo naudojamas. Ir mums reikėjo pateikti klientui kažkokį prototipėlį. Tai žinant, kad produktų naudosis Jonas, Jonas yra fizikas internete, gan įgūdęs, ir mes pagalvojom ir padarėm tokį vat prototipą. Iš tikrųjų, jis yra labai žalias ir iki galo jis nuėjo visai kitokios formos. Bet klientui pateikti idėją, kaip ir kas bus daroma, pirmas dalykas. Antras, pateikti programuotojams, analitikams, projekto vadovams, ką jie turės padaryti, labai puikus dalykas. Ar ne? Ir užtruko, sakyčiau, apie valandą. Įsiaiškinti, kas yra vartotojas, plus pasiūlyti kažkokias sprendimus, atsižvelgiant tą vartotoją. Galit prieštarauti ir sakyti, kad taip, tokį dalyką galėjom ir šiaip sugalvoti ir iš kažkur. Taip galėjot sugalvoti, bet jeigu jūs pradėjot nuo naudotojo vis dėlto, tai daug lengviau. Gerai, toliau. Kitas dalykas, su kurio tenka susidurti, dirbant su Scrum komandomis ar su Agile komandomis, tai yra tai, kad Scrum komandos narių darbo principai ir UX žmonių darbo principai šiek tiek skiriasi. Jeigu, tarkim, Agile manifeste parašyta, kad kuo greičiau pateikti veikiančią versiją, ne? Manifestas, tai UX žmonės gali dirbti su bet kokio detalumo informacija. Pavyzdžiui, nupiešiam popierių ir galim jau eiti pas naudotojus ir testuoti ir sakyti, kas čia blogai, kas gerai. Tiesiog popierius užtrunka 15 minučių. Galima padaryti žemo lygio karkasus. Vėlgi užima 15 minučių ir pas mus dabar įmonėje daro šitos karkasus analitikai. Aš tik peržiūriu ir pasakau, kur čia problemas, nes dar karkasų lygmenį nereikalinga tą tikroji UX. Reikia tik idėją pateikti ir galbūt ją ištestuoti. Toliau, galima piešti vizualų dizainą. Prieš pranešimą kalbėjau su kolegė ir sakiau, kad dizainas yra senas, nes per paskutinius metus tikrai nebuvau prisėdęs prie Photoshop'o, kad jį piešti. Ir paaiškinsiu toj kodėl. Bet prieš tai galim daryti dar prototipus HTML, CSS, JavaScript ir taip toliau. Visos jums žinomas technikos. Ir primenu, kad dizaino pirmam sprinte mes kuriam antrajam sprintui kažkokius dalykus. Bet tuo metu programuotojai jau neturi ką veikti. Arba veikia su naudotojo sąsaja nesusijusios užduotis. Ir todėl, norint pagreitinti tą visą procesą, kad neįtų iš pradžių papirinės prototipas, po to žemo lygio karkasai, po to vizualus dizainas, tada HTML prototipas, kad būtų viskas greičiau ir padaromas nulinis sprintas, kurio metu, kaip ir sakiau, vyksta planavimas. Bet tuo nulinio sprinto metu mes ne tik vykdom planavimą, bet jau kuriam HTML prototipą. Kaip tai atrodo laike? Laike nulinis sprintas iš UX žmonių reikalauja labai didelio darbo, įdirbio. Jie turi padaryti naudotą analizę, jie turėtų padaryti kažkokį konceptą, kuris bus naudojamas, jį galbūt patikrinti ir pavaliduoti. Toliau yra krūvos kitų veiklų, galbūt bandysiu neįsiplėsti. Ir tada, kai viskas yra padaryta, daromas dizaino konceptas. Ir pateikiamas jau pirmojo sprinto metu programuotojams naudotojo sąsajas, su kuriam jie galėtų dirbti, kad greičiau pasiektų tą tikrai veikiantį prototipą.
Kaip tai atrodo, to kaip tik ir parodysim. HTML prototipas. Čia vėlgi iš to pačio projekto, kur prieš tai rodžiau dizainą. Yra tiesiog sukuriamas dažniausiai naudojama elementų biblioteka, tai yra lentelės, kaip pavyzdys, formos, mygtukai ir kiti dalykai. Čia dar vienas pavyzdys. Ir tokiu būdu jau be dizainerio netgi pagalbos, analitikai arba programuotojai gali kurti prototipus ir toliau juos perduoti programuotojams daryti. Laikas sutrumpėja, sutinkat. Toliau, kitas iššūkis ar kita problemėlė yra drugio efektas ar drugelio. Tai reiškia, kad bet kokie smulkus pakeitimai procese gali iššaukti kitas problemas. Buvo toks atvejis, kai teko dirbti su programuotojams, programuotojų komanda, jų apie 7 buvo, tai jau ne pagal agile, bet taip, jų buvo apie 7 ir vienu sprintų metu vienas programuotojas padarė tam tikroje vietoje, tarkim, submitinti formą, padarė mygtuką, kitoje vietoje kitas programuotojas padarė nuorodą. Nežinau, kodėl jis sugalvojo tą nuorodą padaryti ir kaip jį praslydo, bet taip buvo. Ir kad tokių išvengti problemėlių ir kad tai galutinėme rezultate neišvirstų į katastrofą, nes vienas iš pagrindinių X principų yra nuoseklumas, yra daromas, vėlgi dizaino bibliotekos, ir yra daromas naudotojų patyrimo gairės. Kas yra tos gairės? Gairės yra vordinis dokumentas, kuris yra kuriamas kiekvienam projektui atskirai, bet susideda plius minus iš panašių dalykų, kuriame yra aprašomas, kaip ir kas turi būti daroma. Kaip pavyzdys, jeigu yra naudojamas privalomie laukai, ne? Tai vienas programuotojas gali privalomosius laukus pažymėti raudoną žvaigždutę, kitas pažymėti tiesiog žvaigždutę, trečias pažymėti žodžiu būtina, ketvirtas pažymėti nebūtinus laukus, penktas pažymėti visai nepažymėti. Ir taip toliau, kiekvienas gali įnešti dalelį savęs. Kad tokių dalykų nebūtų, kiekvienam programuotojui yra suteikiamas galimybė prieiti prie šito dokumento ir jie turėtų prieš darant kažkokį sprendimą pasitikrinti su gairėmis. Jeigu jiems reikia padaryti kažkokį būtinai lauką pažymėti, jie atidaro, ten parašyta, kad turi būti žymimas žvaigždute. Viskas. Toliau, kalbėjau apie nulinį sprintą ir lygtais iš paveikslėlio atrodo, kad viskas gražu ir faina, bet iš tikrųjų darant didelius sprendimus, kartais atsitinka toks dalykas, kad neužtenka laiko analizei, ką jau kalbėti apie naudotojo patyrimą. Ir tokiais atvejais galimas sprendimas galėtų būti toks, kad neuvyk žmonės įtraukami į naudotojo analizę. Kaip tai vyksta? Vieni daro apibendrina informaciją, kiti žiūri į analitiką ir sekioja kažkokius dalykus. Treti užsiema dar kažkokiam veiklom. Tam mes kalbėjom vėlgi grįžtų prie coachingo, kai šiandien man padarė įspūdį, tai viduje mes bandom ne coachinti, o bandom dalintis patirtimi vienas su kito ir aš kaip UX žmogus bandau mokyti programuotojus ir sakyti, kas vis dėlto turi būti daroma ir kaip jie man gali padėti. Tai yra ne tiesiog, kad jūsų darbas yra programavimas ir jūs turite dirbti tik, kai prasideda programavimas. Ne. Jūs jau įsijungiat pačioj pradžioj. Taip yra sukaupimas duomenys ir apie naudotą, netgi pas programuotojus, taip jie supranta, kam jie kūrė ir galiausiai procesas vyksta žymiai greičiau. Toliau, žinot, ką tai reiškia? Begalybė padalinti iš begalybės. Matematikų sunkiai. Tai yra neapibrieštumas. Tai dažnai yra susidarima su tokia problema, kad UX žmogus, netgi aš susiduriu su toje pačia problema, kad kas aš esu? Taip, komandos narys, taip, bet kokia mano rolė yra komanda. Ir kai pradedi galvoti ir pradedi nagrinėti kitus dalykus, paaiškėja, kad dažnai UX žmonės dirba kartu su product owneriais arba scrum masteriais ir bando kartu
kurti uždavinius programuotojams. Teko matyti vieną panelę, kuri bandė sujungti abu. Ir visai sėkmingai, bet po 6 mėnesių jį išėjo iš darbo, nes negalėjo patemti. Pernelyg buvo didelis darbas. Gerai, tunelinis matymas. Irgi dar vienas iššūkis, su kuriuo kartais tenka susidurti. Tai reiškia, kad UX žmonės, darydami tik tikslinės užduotis kiekvienam sprintui, nemato bendros situacijos kažkurio momentu. Ir šitai problemai spręsti yra naudojamas taip vadinamas spaikas. Spaiką aš suprantu kaip intervalą tarp sprinto, kurio metu yra skiriamas laikas pasigilinti žinioms iš išorinių šaltinių kažkokio, arba pagilinti savo žinias apie kažką. Šitoje vietoje spaikas yra naudojamas pagilinti žiniom iš vidaus. Tai yra, ką sistema daro, kam jis skirta ir panašus dalykai. Tai yra, vartotojo patyrimo architektas arba ekspertas bando pažvelgti į sistemą iš paukščio skrydžio ir pamatyti ir pastebėti, kas vis dėlto yra gerai, kas yra blogai. Apibendrinkim. Man jau rodo, kad laiko netiek daug, tai pabandysiu labai greitai apibendrinti. Tai galutinio naudotojo ir jų poreikio įtraukimas į projektą. Tai pirmas uždavinys, su kurio jums teks susitaikyti, jeigu ne dabar, tai bent po metų. Aš prognozuočiau, kad tai žymiai greičiau įvyks. Ir Scrum komandose atsiras vis daugiau ir daugiau žmonių panašių į mane. Toliau, nulinis sprintas. Ir nulinio sprinto laiko išnaudojimas ne tik planavimui, bet ir jau pradiniams darbams. Trečias dalykas. Turi būti iškart kuriamas prototipas HTML, dizaino biblioteka ir naudotojų gairės. Trys dalykai, kurie yra kaip kertiniai fundamentalus, kad jums būtų greičiau. Kitų komandų narių įtraukimas į naudotojų analizę. Taip pagerins naudotojų analizę ir taip jūs greičiau galėsit prieiti prie to tikslo, kad būtų dirbantis ir veikiantis prototipas. Naudotojų patyrimo ekspertas iš kitos pusės yra įtraukimas irgi į visas veiklas. Jeigu meluoju, kolegos matyt pataisys, bet dirbu ir su analitikais, ir su dizaineris esu pats, ir su programuotojais, ir su testuotojais, ir su projekto vadovais. Su visais, kas dalyvauja komandoje. Ir paskutinis, galima naudoti spaiką, ne tik išorinių žinių pasisėmimui, bet ir pažvelgimui į bendrą sistemos vaizdą, kad neatsirastų tas tunelinis matymas. Tai tiek iš manęs. Pažadėjau, kad telefonas bus, bet telefono nebus. Merginos, prieikit, duosiu kortelės. Tai dėkui už dėmesį ir jeigu yra kokie klausimai, gali dabar užduoti arba parašyti elektroniniu laišku. Tai yra bus klausimų. Visus užgrūzinau. O tą spaiką, jeigu naudoji, tai gali, ta prasme, duoti tiem galutiniam vartotojui, nu, užsakovui pamaigyti, kad tą tunelinį matymą iškirti. Taip. Mėl. Ta prasme, tai yra laikas, iš kurio metu yra pasisėmėm informacijai. Iš kokius šaltinių jau nėra didelio skirtama. Taip, kaip išorinis šaltinis, bet apie vidinę sistemą. Sakykit, ar daug Lietuvoje yra tiekėjų, kurie yra įvaldę tą standartą? Lietuvoje nežinau, kiek tiekėjų yra įvaldę standartus, bet sakyčiau, pažįstu apie 20 žmonių, matyti jų tiek yra, kurie bent kažką numano apie šitą dalyką. Iš kitos pusės, kalbant apie viešąjį sektorių, šiuo metu yra, Vaidas minėjo, kad kuriama projekto valdymo metodika, kartu yra kuriama ir UX metodika perkančiosiam organizacijam. Tai yra organizacijos, kad žinotų, į ką orientuotis ir kaip viskas bus vykdoma. Nes standartas yra 2008 metų, Lietuvoje įdiegtas 2011 metais, bet iš tikrųjų iki šiol konkursuose matomas prieš tai buvęs standartas. Ir kaip naudoja, taip ir naudoja. Visi formaliai jį įdeda, bet kad būtų orientavimas jisai naudotojus, to nėra, deja. Tai va, ir klausimas ir buvo, kaip surasti tokius tiekėjus, kurie
kad jiem nereikėtų visko šito, ką pasakai, kad nereikėtų jiem aiškinti, va, kaip tu turi dirbti su to UX, va, ten įsitrauk, daryk analizės, nors jis pats jau turėtų tą žinot, bet tiesiog manau, kad tokių nedaug yra, ne, Lietuvoje. Tokių nedaug yra ir į savo pusės mes stengiamės edukuoti klientą, vaikštam, leidžiam laiką, būtent tam dalykų nieko nesitikėdami. Tai yra, aišku, kažkur perspektyvoje tikimės, kad kreipsis į mus, jeigu reikės kažkokių paslaugų, bet labiau yra altruistinis poreikis, kad tiesiog papasakoti, kas tai yra ir su ko tai valgoma. Gerai, tada dar klausimas, o tai turi būti kartu, ta prasme, gali būti, pavyzdžiui, vienas tiekėjas, kuris vysto, ten programuojam visą kitą, ir atskirai kažkas tai, kas daro UX'o darbus, ar tai gerai važiuoja tik tai tada, kai va, esi vienoj komandai, kaip pats minėjai. Be abejo, tai antras variantas geresnis, bet ar pirmas veikia? Pirmas veikia ir galiu pasakyti, kad veikia irgi neblogai. Tai užtrunka šiek tiek ilgesnį laiko tarpą, kaip ir bet koks derinimas tarp dalyvio, ne, kai nėra betarpiško dalyvavimo. Bet tai veikia. Ir šiuo metu su vienu klientu būtent taip ir dirbam. Netgi pasakysiu kitaip. Architektūrinį sprendimą daro viena įmonė, projektus valdo kita įmonė, programavimo užsiema trečia įmonė, užsakovas yra ketvirta įmonė. Mes esam penkta įmonė, kuri UX ateikia. Tai penkios įmonės dalyvauja vienam projekte ir daro kažkokias veiklas savo. Bet labai susiję ir geriau, kaip vienoj komandai tai yra. Tas agile principas, kad žmogiškasis bendravimas yra vertingesnis už visą kitą, veikia ir čia. Mes matyti laiko neturime, ne? Ar... Matau, kad viskas, tai norėčiau, kad paplotume Igorį. Dėkui. Dėkui. Taip, ir dabar kaip tik už